Ir aš dabar įsivaizduoju, kad jeigu kalbėtais terminais, kad yra tokios dalykas kaip socialinė migracija, kada praktiškai mes savo žmonės palaikom tam žemiausiam socialiniam sluoksnį, jie niekad negalės pakeisti šitos bėdos. Čia lyg tai gaunas užburtas ratas. Norim konkuruoti, reiškia, mes va tuos juodadarbius laikom su žemu darbo užmokesčiu, jie niekad nepereis į, sakykime, į vidutinę klasę, į kažkur tai, apie kurią čia labai politikoje daug šnekama. Ar jau nemanot, kad čia taip turim bėdą va tokią? Nu, nemanau, kad yra bėda. Ir kaip ir mano kolegos kaimynai viską teisingai sakė, bet aš visgi nenorėčiau sutikti, kad mūsų ūkininkai dvigubai diskriminuojami. Ir aš sakyčiau, reikėtų šiek tiek kitaip klausimą formuluoti, galbūt Europos ūkininkų, reiškia, gaunamas išmokas prilyginti tiek, kiek gauna Lietuvoje. Suprantat, kas gaunasi? Iš tikrųjų, tai, kai mes klausimą formuluojam, reiškia, mes negaunam tiek, tada tikrai mes pamirštam, kad mūsų produktyvumas mažas. Tai yra mūsų žmonės, kurie dirba žemės ūkyje, mažai uždirba, neformuoja vidaus rinkos. Taip pat tada aš sakyčiau, kad apskritai mūsų ta žemės ūkio politika, kai jinai tik tai fokusuojama, kuo daugiau gauti įmokų, jinai eina klaidingų kelių. Aš pabandysiu pasiremti keletą pavyzdžių. Profesorius sakė, kad dėl produktyvumo. Na tikrai mes kai kuriuose srityse, būtent auginimo, kitose, nu, mes nepasieksime nei Prancūzijos, nei kitų valstybių produktyvumo. Tai galbūt tada nereikia mums tiek masto ekonomiką tokį vystyti va, šituose. Tai gal tada iš tikrųjų mes susikoncentruokim tai, ką iš tikrųjų mes galim padidinti produktyvumą, gal ekologinę tą žemdirbystę. Žiūrėkit, kokiu mes keliuojam. Nu, aš gyvenu kaime, aš jau keletą kartų minėjau, ten matau mažiausiai 4-5 laukai, kai pavasarį labai gražiai ten užarė tos laukus, o rudenį viską su traktoriu išlygina. Tai, kas buvo pasėta, užauginta, vėl suverčia į žemę. Aš klausiu, sako, kuris taip ūkiniai galbėtis, taip nedorai. Tai sako, mums neapsimoka, sako, žinai, numinėt kultinais, mes, sako, pasiem, gaunam išmoką, suprantai, viską sunaikinam. Tai va, todėl ir jeigu mes dabar sieksim, kad kuo daugiau gauti išmokų ir vystysim tokią politiką. Aš galiu paminėti, profesorė, dar kitų atvejų, tokių, kaip pačiose derlingose žemėse, šiškia, sudina ten miškus ir gauna vėl išmokas. Tai ar čia racionalu lygiuose, gražiuose laukuose auginti miškus, o ten, kur lieka ten kalvos, kalnai, ten žvyras, ten kažkokia žemės ūkio produkcija. Plius kitas dalykas. Žemės pardavimas. Nors koks svarbu čia nepopuliarus, bet iš tikrųjų draudimas, jis neformuoja žemės rinkos ir neformuoja didesnių ūkių ir to didesnio produktyvumo. Todėl aš klausimą kitaip formuluočiau. Visgi nėra tokie mūsų tie žemės ūkio, reiškia, žemės ūkiai dirbantys žmonės, tokie vargšai. Aš čia remiuosi su smulkiaisiais verslininkais, kurie iš tikrųjų mokesčių, kaip Zygmantas sakė, neadekvati sistema ir perkamoji galia. Aš sakyčiau, smulkus verslas gyvena žymiai blogesnėse sąlygose. Todėl mano fokusas būtų.